prisėtas, tik apsimta, ne, visą šitą plotą. Jo. Atvarėm iš vakarą pasišert. Radom tokių porą dabėlių. Čia jau anksčiau buvom. Tai va taip. Turim pašarą, turim kiberą. Ir reikia pasišerti iš vakarą, kad kažkas būtų, ir, ir va. Ir va, ir tiek. Turim tokį ir asorti, žirniai, kukurūzas, kanapės, džiuvėsiai, pašaras šaltam vandeniui ir šiek tiek dar ūpinio pašaro. Tai va, bus toks stambus jaukas. Viskas įsimaišom, užsimetam, pasišeriam iš vakaro. Ir, nu ką, rytoj tikėsime žuvies. Va, pašaras brinksta. Kol brinksta, galim parūkyti. Žolytės. Įdomu dar koks gylis. Va, žinai, ką galim padaryti šiandien dar? Gylis prasižiūrėt. Prasitrauksiu su skanavimo švinuku. Nu. O, gerai. Ir va, rytoj bandysim šitą, atvarom, užsimetam. Taip kapitališkai jau bus. Jau gali, ne, negali sakyti, kad nepasiruošta, ne? Tikrai ne. Labas rytas. Naujas rytas, atvarėm iš po vakar vakaro šėrimo. Vanduo super atrodo, ruošiam botkačius, ne? Ir bandysim užsimest. Tai va, tokias takelės, tai ši dar nieka, reikia krapštytis ir greičiau mes kablius į vandenį. Ką dėsi? Ant kablių. Kukurūzų ar dvi pinkas. Prastai tik švynas, be karmuškės. Ja. Žiūrėsim, kaip čia ką. Gerai skrenda. Man patinka, kad pašaras toks blemba ne... Šlapės, va, sudėjau, sausą ranką, sukišau. Na, šeriklą bus pas manęs tokiu atvadu primontuota. Ir, ir ką, ir gaudysim ant pinkų. Tai praktiškai bus ne. Nieko net mes. Koja? Davai. Trauk tai. Bet gerai, eik tu savo čia pliomi. Tam jau gera čia.
būna ir taip. Lydeka ant dugninės. Nu blemba, vat. Peiliukas toks. Neblogas. Sakyčiau, ir blemba. Ant pinkų. Va. Kabliukas į šoną įsmygęs. Atsegu. Geras. Peiliukas. Geras, geras. Šitą peilį iškart paleisim. Lydekaitę ištraukiu, nu, ir iškart pirmą raudę. Tai vat, tas lydžiokas ir buvo čia. Tas, kuris čia man visus reikalus gadina, nu. Dar viena koja. Tokia nedidelė. Agresyvi. Nu va, pusdienio laimyks per du žmonės. Bu. Bu. Gėda. Nu ką, tokia upė, tokia vieta, nieko nepadarys. Tai va, kelios raudės, vienas šapaliukas mini mikro. Kuoja neblogai ir lydys, babūnė, tokias. Kas yra čia, paleisim. Laisau čia laukia. Hibrytė. Padėt? Sakyk, žinok. Blemba, gerai jau. Šapalas, net. Ant dzikūnų, ne? Ne, ant kukurūzų ir dzikūnų. Ir dzikūnų. Negali šimt. Aš turiu replytis, bet... Man krantė lygą. Bet tai...
Kokio dydžio, palauk. Ta, ta, ta. Ta, trys. Davai. Ket. Nu va, nu bleva, tikrai kokie 2 kilai. Ne, gal 2 ne, bet pusantro 100%. Geras emocijų. Nu, zaibys, zaibys. Pilnas kelias. 5 minutės atvažiavom. Sėdi. Kivla. Sakau, pavadės, žinok, čia mažą tu plonu. Kiek pasi? 26. Da, net geriau nekau dar, nes jeigu didesnis užkiptų. Kapės. 3 kilai, taigi nieko, ačiū. Geras. Dėkui, nieko nepadarytume. Pervažiavom į naują vietą. Nauja upė, didesnė. Vietos nieko nesakysim. 5 minutės pyst keulė šapulas. Tai va, irgi ant dugdynės. Aš net nespėjau susirišti, va, kolega. Pyst, turi, saka. Yra geras. Spėjau vos atbėgti su kamerą. Čia blema tokie pelkynai. Kol praeini, tai yra reikalų. Tai va, toliau žiūrėsim, gaudom. Ir va taip. Ten va eina taip vaga, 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 vaga. Ir va čia toks iškišuliukas, o čia tokia dobelė. Kolega ten sėdė, aš čia. Sakau, bliavo, net nespėjau susirišti, jau sako, atvaryk filmuoti. Turi, sako, geras. Eina savo. Veiki. Sveiki. Kaip žvejyva? Nu, ką tik šapalą pagavo. Uba. Pusantro kilo koks. Uba. Gali parodyti? Paleidu, bet nuotrauką galiu parodyti. Ir paleidai? Taip. Tai tu toks gamtos mylėtojas? Taip, taip. Nu, geras. Galiu nuotrauką parodyti. Nu, šakys. Aš tai prieisiu. Aš tai prieisiu. Mašina netrukdo? Ne, ne. Patrauksime, jeigu kad nėra problemų. Eina peklą. Jeigu tokį dalyką... Oba. Kur jį ten imsiu? Nu, geras. Pagarba, Henrikas. Malona. Kas čia dabar dar kimba, vat, ryte vakare, ateina kižai, jie atvažiuoja. Jo. Karšiai. Jo. Karšiai kimba. Didelį. Ką? Didelių pagauna. Gerų, aha. Jo, jo, jo. Man irgi sakė, čia vietiniai sakė, čia ir po 2,5, po 3 kilus yra pagauna. Jo, jo, jo. Nu, man neteko karšį pagaut čia, bet pamėginsim šiandien. Nu, malonu, tu jau. Nu, čia karais, va čia karšį traukia. Vakarais. Ryte, kai jie čia man aiškino, kad ryte nekimtų, o vakare. Taip, taip. Dabar pašakalas gali toliau mėg negali. Gal ir paskaršim būna papuola, bet greičiau. Dieną. Nu, gerai, jeigu mašina netrukdo. Ne, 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 ne. Sėdėm, bandom toliau. Jeigu ką sakyti, patraukti. Pasikviečiu kitų pagalbininkų ir mes biškį pabaliavojame. Šiandien labai nekaip.
kitą rytą. Tai va, tai... Nesakau, jis mano, negu lauga, važiuos kitą kartą didesnį pagaus. Nu, gerai. Ištraiškų kukurūzus. Taip, ištraiškį tą dieną. Kad turėtų jas. Oba. Taip. Na, gal šį kartą pinką dėsiu. Ne dzika, o pinką. Tak sumušti. Nu, tokios gražios kojos kimba. Traukiam iš dabės. Ir tiek žinių. Kolega užsimetė. Armatūr žuvė. Iš šito krašto prikolai. Bambina, užauk. Užauk. Užauk ir grįžk ant kablio. Plakis ir karšis. Jau tokio ir neblogo dydžio. Ant irgi kukurūzas ir taigi ir dzikas. Geras, galva įkišus tarp žolių ir sėdi savo. Jinai stovėjo šitą lydeką tarp žolių, todėl kad matai po neršto, jinai tikriausiai yra ir kokia jinai nusidaužiusi. Jo, 100%. Visa pavargusi, va. Čia net žarnuką jai paleisti. Bet mes ją vis tiek paleisim. Paleisim. Lai gyvena, tik ne čia dabar. Šios dienos laimikis. Kita upė šiek tiek didesnė, tai ir žuvis didesnė. Plakiai ir tokias padaresnės kojas. Apgavo.
Kokį duobę. Tai va, šiandienos žvejyba, apibendrinimas, ar ne? Pirmą nuvarėme mažesnę tokią upelę, kurioje iš vakarų buvom pasišėrę, tai nieko gero nesugaudėm. Kelios kuojas, ten šapaliukas mažas, lydekaitė per babūnę užkibo ant dugninės, tada atvažiavome į didesnį upę. Aišku, ir didesnės žuvis, plakiukų, didesnių kuojų. Lydį matėm išneršusi, visas susikapojusi. Tai va, šapalą neblogai įkaliam, nu ten kapiec keulė buvo. Ir ką, ir dabar matėm vėl, o čia mekinės duodasi, tai nežinau, dar prieš išvažiuojam tamo, pabandysim pamėtyti. Na, jeigu kokį traukinį įkalsim, tai nežinau, ir jeigu išvilksim į krantą, tai parodysim. O jeigu ne, tai sakau, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.